Pone Slušny, prieš, nežinau, 10 metų, 15 nebuvo mokyklose tokio dalyko kaip toks platus paplitimas narkotinių medžiagų. Kodėl dabar net trečiokai norisi tos elektroninės cigaretės su narkotinėmis medžiagomis? Kodėl tas narkotikų prieinamumas toks noras visiems to pabandyti ir net nenoras slėptis? Aš gyvenu netoli mokyklos, aš eidama į darbą užuodžiu, kaip šalia stovinti nepilnamečių vaikinų kompanija rūko žolę. 10-9 ryto. Ir jie to net neslepia, ir net nenusuka veidų, kai aš juos pamatau ir juos pažiūriu. Ir tai yra ne vienkartinis atvejis. Kodėl mes matome tokią visuomenę? Nu, pirmiausia, tai norėčiau, kad neiškreiptume vėl veidrodžių. Taip, kai, jeigu sakot, prieš 15-20 metų, tai aš grįžčiau tada į tą sovietmetį ir pasakai, jeigu kas nors... Ne sovietmetis buvo prieš 15 metų. Aš dar toliau grįžtu. Ir ten buvo pilna rūkančių. Pilna rūkančių. Tiesiog nebuvo pasiūlos. Kai tau išsiplečia pasiūla, tai tu naudoji vieni rūko žolę, kiti ieško cigarečių. Cigaretės irgi net ir sovietmečių buvo nelegalu ir neleisdavo, bet kažkokiu būdu išsitraukdavo ir rūkydavo. Tai jeigu žiūrėti imti, kiek yra tų vaikų pabandžiusių, tai yra, atrodo daug, bet kiek paskui rūkančių ir visą kitą saugusių, ta imtis nėra tokia labai jau kintanti, jinai beveik pastovi kaip konstanta ir šitas, nu, kol kas neatsakomas fenomenas, kodėl va taip tų žmonių skaičius, va toks jis visą laiką pastovus, nors informacijos srautas yra tikrai, nu, eina į priešingą pusę, tai yra vis daugiau informacijos apie tai, ką tu gali naudoti, ką tu negali naudoti, kas yra atsakinga, kas neatsakinga, kas yra tinkama, kas netinkama, man atrodo labai daug. Per šitos 15-20 metų mes pradėjom kai kuriuos dalykus transliuoti. Bet ir šita laida, kalbame mes apie tą patį. Tai ir tokių laidų ne viena, ne dvi, o šimtai per tą laiką yra įvykę. Tai šitą neatsakysiu klausimą, aš galiu tik tai pasakyti, kad nereikia dramatizuoti tiek, kiek kartais mes nupiešėm baubą, kad viskas Lietuva pavojui, Lietuva žūsta. Lietuva nežūsta. Aš dabar visai va, turėjau vėl. Klaipėda išbėgo į trasą su tais paviršių savo tyrimais ir atrodo jau čia drama ir Dainius Žvirdauskas, beje, visai neseniai irgi buvo laidoje, mes kartu buvom. Ir aš staiga suprantu vieną dalyką, kad ar tikrai čia jau tokia drama? Uždaviau klausimą savivaldybėms ir jūs žinokit, nustebau. Pirmiausia, dalis savivaldybių tuos paviršių tyrimus daro, dalis atvirai pasako, o kas toliau? Nu iš tiesų, tu padarai paviršių tyrimą, tai ką Morkanas sako labai gražiai, o kas iš to? Nu sužinau, kad egzistuoja mano regione, nes kuprinė tu gali atsinešti narkotikų tuos požymius ant stalo per kuprinę, nes tėvai gali vartoti brolį, sesį, bet ne vaikas. Nebūtinai vaikas tą netgi daro mokykloje. Ir kas toliau, ką su tuo tyrimu daryti, kuris yra gana brangus. Kiti neįsileidžia, tai ką irgi sako. Ir mes turim tokį vaizdelį galbūt chaotišką, bet yra nu, vis tik tai tie standartizuoti tyrimai, rinkos tyrimai, kuriuos mes darome nuolatos, jeigu neklystu, kas 4 metai ar kas 2 metai, dabar jau nebeatsimenu, kurie nuolat yra daromi europiniai, ir mes nesam pačioje baisiausioje situacijoje. Vienintelė bėda, kad pas mus tikrai nu, tų veipintojų arba garintojų daugėja, tai faktas šitas yra. O toliau, jeigu imti vaikus ir tuos paauglius arba tuos eksperimentatorius, tas skaičius pabandžiusių taip jisai yra išaugęs, bet ateityje pačių vartojančių skaičius nedidėja. Tai aš neskelbčiau to milžiniško pavojaus. O visa kita tai yra nu, milžiniškos pastangos į prevenciją turi būti ir viskas. Ar įmanoma tėvams, susiradusiems paauglio kuprinėje elektroninę cigaretę, atpažinti, kad ten yra kažkas įmaišyta? Ar to padaryti neįmanoma, niekaip nepatikrinsi, nebent kažkur nunešti specialistams pabandyti, paklausti? Taip, geras pavyzdys. Bet ponas Lušnė, tikrai jau tada jokių problemų nebekyla su paaugliais ir jau galime sakyti, kils, kad viskas yra gerai. Pirmiausia, tai supraskim iš viso smegenų raida, kas tai yra. Smegenų raidos visas tas procesas, jis yra, nu, žiūrėkit, vairavimo įgūdžiai, ar ne? Aš dažnai imu tą pavyzdį. Paprastas dalykas, vairavimo įgūdžiai.
Pirmiausia, tam, kad gautumėt vairuotojo teisės, jūs laikote daug kartų kartais egzaminą ir kartais instruktoriai keikiate juos iš visų pusių, kad jie nepraleidžia. Ir kai kam būna labai liūna, nes ir 4, ir 5 kartus laiko. Kodėl? Tam, kad susiformuotų tam tikri saugaus vairavimo įgūdžiai. Tai mes kai kalbam, o paskui ar jau vairuotojas, kuris gavo teisės, jis jau gerai vairuoja? Nebūtinai, toli gražu. Dar mums praeis laiko, kol mes sudėsim tam tikrus įgūdžius, įprasim prie tam tikrų dalykų. Ir tai, žmogus, kuris mokėsi ten kokiam, nežinau, Vilkaviškėje vairuoti, atvažiuoja į Vilnių ir sako, aš mašiną noriu palikti prie. Ir aš nesuprantu, kodėl, nes aš vilnietis, man čia, kaip aš sakau, visur autostrados, nes čia ne New York'as, toli gražu. Tai čia taip atrodo. Bet iš tiesų, tai tas pats yra su vaikais. Mes turime nuosekliai nuo to, kaip aš tai dažnai sakau, net ne nuo pirmos klasės, nuo to, kaip jis atsistojo ant kojų, pradėjo kažkiek tai kalbėtis, galima su juo pradėti bendrauti, tu jam tam tikrus dalykus turi sudėti, kaip į dėžutę. Ir jeigu tuos įgūdžius mes sugebam, šeima atsiranda, ta stebuklinga šeima, ta jau super tobula, kaip aš sakau, viską žinant ir jinai tam vaikui sugeba dėti nuo mažens, jis patenka tada į mokyklą, ta mokykla mato, kaip jisai juda ir toliau deda, tie įgūdžiai sudedami. Jeigu yra šeima, kurioje, kaip kartais juokiuosi, aš pats žinau tos atvejus, kada tą patį veipinimą nuperka mama, 13 metai ar 13 mečiui, arba ten elektroninių cigarečių tą visą įrenginį, kaitinamojo tabako ten įrenginį irgi ten labai norėjo ir 14 mečiui padovanoja tėvelis, nes, nu, matote, tai geriau aš padovanosiu ir čia nėra didelės problemos visiškai. Tai tada, kai tu susiduri su tokia šeima, ką gali mokykla? Mokykla irgi gali daryti tą nuosekliai. Kaldama vinis, nes visuomet sakau, jeigu norite nukalti, aš taip ir sakau, kabutėse nukalti tėvų poveikį vaikui, jums kaip pašaliniam asmeniui, tarkim, šitų laidų reikės jums 100, mokytojai reikės pakartoti 10 kartų tą patį, kad įveiktų tėvo, pavyzdžiui, šitą nesąmonę, kad jis dovanoja tokius dalykus. Tai smegenys taip žmoguje veikia, tu turi veikti nuolatos. Ir vat už tai, nu, ta siekiamybė, kad mūsų švietimo sistemoje atsirastų nuoseklus prevencinis darbas, jisai, nu, turbūt istorinis momentas nuo rugsėjo pirmos ir bus taip, kad mes nuo rugsėjo pirmos Lietuvoje pradedam tą prevenciją nori, nenori padaryti kaip matematika, lietuvių kalba, užsienio kalba, geografija ir gyvenimo įgūdžių programa. Ir mes turėsime tą kartą per savaitę. Iš pradžių, aišku, galbūt ne visoms klasėm išeina, nes mes tiek pinigų neturim apžioti. Lietuvai tai reikėtų, man atrodo, virš 42 milijonų, jeigu aš neklystu, jeigu tos skaičius gerai prisimenu. Deja, turime daug mažesnę sumą šiems metams. Kitais metais ją didinsim ir pamažu šita prevencija taps normali įgūdžių lavinimo programa, apie ką mes ir kalbame. Ši čia mes vėluojam kaip Lietuva, pavyzdžiui, kai kas nors pasakoja apie Norvegiją, Islandiją, ten net ir tą pačią Ameriką, mes vėluojam 40 metų. 40 metų. Jie tą pradėjo prieš 35-40 metų, įsivaizduojat, kiekvieną savaitę bent vieną valandą turėti. Ir tai neišmetant to fakto, kad toliau pas juos ateina ir policija prisistatyti ir pasakyti, jeigu nebus, tai žiūrėkit, bus jums toks pažeidimas, už tokius pažeidimus mes baudžiam. Ateina ir daktarai, tie patys kartais papasakot, ir tada šita visuma duoda tai, kad pas juos šito šuolio kažkokio tai narkotikų nėra. Tai nereiškia, kad jų nėra. Yra ir ten nelaimingų žmonių, yra nelaimingų šeimų, bet jie visi aplinkui, bendruomeniai žino, ką su tuo daryti. Ir jie jų nebijo. Jie nebijo pamatę žmogų vartojantį kažką, tai jam pasiūlyti pagalbą, nutemti už rankos ir pasakyti, aš dabar tave išsivedu. Ir tu ten eisi. Ir eisi pas daktarę, eisi pas psichologą ir šitą jie daro. Nes rytoj tu man, ne tai, kad tau bus blogai, rytoj tu man būsi našta. Va, ką jie masto. Ir šitas dar pas mus, va, šitas persivertimo man dar trūksta. Bijau, kad taip ir, nu, aš tai jau turbūt nesulauksiu.